Artimiausiomis paromis vis palis. Savaitgalis bus šiltas, o rugsėjo pradžia vėsesnė. Naktį lis visoje šalyje, kai kur smarkiai, vėjas nepastovios krypties silpnas. Oro temperatūra 11-16 laipsnių šilumos. Rytoj dieną bus debesuota su pragiedruliais, protarpiais lis, gali smarkiai, vėjas šiaurės 7-12, gūsiai iki 18 metrų per sekundę. Numatoma 16-21 laipsnis. Penktadienį pakrapnos Dzūkijoje ir Vilniaus apylinkėse, įdienojus 18-22 šilumos. Šeštadienį lis, protarpiais bus kritulių ir sekmadienį nuo 18-23 laipsnių. Prasidėjus rugsėjui orai vės, mokslo metai prasidės termometrų stulpeliams siekiant 15-18 šilumos padalą.